Ačiū. O dabar apie svajonių darbdavį. Vienos didžiulės Kinijos kompanijos vadovas atostogų į Ispaniją atskraidino 2500 savo darbuotojų. Savaitę truksiančios darbuotojų atostogos darbdaviui atsieis, numatyti jam tai smulkmė, 7 milijonus eurų. Svajonių darbdavys. Vienos kinų kompanijos vadovas žino būdą, kaip užsitarnauti darbuotojų lojalumą. Kompanijos 20-mečio proga jis išsiuntė darbuotojus atostogų. Ir ne vieną ar kelius, o 2500. Tik laimingų kinų atskrido į Madridą. Per savaitę truksiančias atostogas jie aplankys ne tik sostinę, bet ir Barceloną bei Toledą. Kelionės programoje paelijos ragavimas, sangrija, flamenkas ir bulių kovos. Už visą tai taip pat lėktuvų bilietus, viešbučius, restoranus sumokėjo kinų bosas. Pranešama, kad konglomerato Tiens darbuotojams magnatas išsakė 1650 viešbučio kambarių, 70 autobusų, 4 lėktuvus ir 4 greitaeigius traukinius. Visą tai jam atsieis 7 milijonus eurų. Pernai magnatas pailsėti Prancūzijoje buvo išsiuntęs beveik 6500 savo darbuotojų.